keletu suvokimų apie talentus ir individualią asmeninę realizaciją žmogaus. Mūsų pašaukimas tame, kas mums pavyksta lengvai, o kitiems turi vertę. Žuvis nesupranta, kad jinai vandenyje, kad jinai plaukia, nes tai jos natūraliai terpia aplinka. Mes retai kada supratam, kas mums lengvai pavyksta, tas vadinamas talentas. Klaidingai žmonėm atrodo, kad tai, kas mums gaunasi lengvai, kaip ir mums nepriklauso ir čia nieko tokio. Labai klysta žmonės. Žmonės mano, kad jeigu kažkas pavyksta sunkiai, kad mes dirbdami daug, anksčiau ir vėliau gausim rezultatą, iš tikrųjų tai netiesa. Dažniausiai mes tiesiog sunaikinam savo gyvenimo laiką, metus. Didelė problema pa žmogų, kuris dirba 30 metų gamyklai, daro tą patį darbą, jis nedirba geriau ir neuždirbs daugiau, nes jisai nedaro nieko, kad tobulint save ir savo įgūdžius. Ir pabaigai, mes gyvename tam, kad kas pas mus pavyksta lengvai ir su malonumu. Ir mes galim padaryti dėl to labai daug. Naudokitės.